Sveiki, gerbėmiai žiūrovai, dar viena mano laida. Šį kartą kalbėsime filosofinę temą apie sveiką gyvenimą. Būtent ir filosofija, ir sveika gyvenimą. Kokiagi sveikosios gyvensinos filosofija? Sveikosios gyvensinos filosofija yra tai, kai jūs viską darote tam, kad jaustis, atrodyti ir būti sveikesniu ateityje. Būtent. Lygiai taip pat, kaip ir jūs vaikštote į mokyklą, studijas, universitetus, jūs visą tai baigėte, nes galvojate apie ateitį. Aš nemanau, kad jūs norite būtent to užsiminėti tuo metu, bet jūs mąstote apie ateitį, kad ateityje jūs būsite tobulesnis, jūs turėsite geresnį darbą, geriau apmokamą darbą, turėsite stipresnę šeimą, galėsite susirasti savo geresnį, reiškia, partnerį šeimai. Ir, taip sakant, jūsų vaikai galbūt bus kur kas laimingesni, turėdami išsilavinusius, gerai uždirbančius tėvelius. Ok, tai dabar, kai tai įsiaiškinome, reiškia sveikosios gyvensenos, vėlgi lygiai tas pats. Jūs galvojate apie ateitį, jūs norite ateitį savo gerą. Sakykime man, jeigu jūs nežinote, man 40 metų. Aš žinau, kad aš atrodo ganėtinai jaunai, nepatikėsite, aš. Reiškia, einu į pasimatymus su 20-metėm panelėm. Tikrai, 20-metės panelės mano, kad aš esu labai seksi. Ir, na, tikrai joms su manim įdomu, nes šiaip palyginus, aš atsimenu, kai man buvo 20 metų, buvo iš tikrųjų labai sudėtinga. Aš nežinau, ką su panelėm šnekėti. Kišenės buvo tušios, patirtis lovoje maža. Taip sakant, daug tokių dalykėlių, kurie tiesiog mano seksualinę vertę labai, labai smarkiai mažino kaip vyro ir savaime suprantama, kaip panelis 20-40 metų nori pasirinkti su kuo eiti pasimatymą, aš manau, aš kuo esu kur kas geresnis pasirinkimas negu jų bendraamžiai, nes šiaip, nu, tikrai daug privalumų. Na, bet čia kiekvienam žinoma spręsti, niekam aš nenoriu žinoma įsisiūlyti, bet esu labai laimingas tuo, ką turiu, iš tikrųjų. Būtent tai, jeigu jūs vyras, jūs to irgi turėtumėt siekti, kad 40 metų vaikščiotumėt į pasimatymus su 20 metėm. Jausutės gerai, eitumėte pas daktarą kaip į šventę, nes jūs žinotumėt, kad daktaras pasiruošęs jums sakyti, wow, koks jūs sveikas, pas jūs kraujas kaip 18 mečio. Bet jūs ir jaučiatės vidu kaip 18 metais, nes pas mane tiek energijos. Šiandien rašinėjau ketvirtą laidą. Oh yeah, įsivaizduokite, laidos pas mane ganėtinai netrumpas, sutinkate. Taigi, tai va, tiek darbo atlieku, taip sakant. Aš nepamirštu, žinoma, ir dirbti, negalvokite, kad aš vien užsiminėjau hobiais. Na, padedu žmonėm ir tam žmonės kreipiasi dėl visokių lygų į mane. Jo, tai va, toks va tas gyvenimėlis. Ir sakau, sveika gyvensena, jūs turite maitintis. Sakykime, mąstydami ateitį. Jeigu jūs maitinsitės šiandien ir tokiu būdu, nu, gerai vieną dieną. Jeigu maitinsite kiekvieną dieną ir tokiu būdu sugadinsite savo ateitį, nesugadinsite savo sveikatą, nes atrodysite lievai, nes jums plaukai iškris. Pažiūrėkite į mano plaukus, pažiūrėkite. Matote? Ar taip atrodo, kai šimečių plaukai, ar čia tikri plaukai? Va, matote, patys tikriausi plaukai. Tai čia ir yra sveikata, kai jūs prisižiūrite. Jo, tai va, jeigu jūs visą tai sugadinsite, viso to neteksite, tai vyresniam amžiui jūsų gyvenimas pavirs košmaras. Todėl tiek žmonių nori nusižudyti, nes nenori keliauti tenais į tas vyresniam amžiui. Aš laimingas, aš sakau, aš nebuvau toks laimingas, kai man buvo 20 metų, aš esu kur kas laimingesnis, kur kas daugiau pasiekiau. Aš geriau atrodau, negu būdamas 20 metų, tikrai, jo, ir aš vidu jaučios energingesnis ir sveikesnis netgi, tikrai, taip. Tai va, būtent to jūs norite siekti, kad ateityje, kai jums bus daugiau metų, kad jūs būsite vis dar labai energingas, vis dar labai gražus, vis dar labai patrauklus, nes daug gerų dalykų su jumis atsitiks. Patikėkite, daug gerų dalykų su jumis atsitiks. Taip pat ir moteris, ne tik vyrai, o moteris tuo labiau, patikėkite, kai jums 40, jūs gerai atrodot. Olele, jauni vyrukai norės jūsų žiauriai. Tikrai. Ir ką ten liūni? Vyresni tuo labiau. Taigi va,
prisižiūrėkite, ką valgote. Ir ne tik tai mytyba, žinoma, ir sportas irgi yra labai svarbu. Šiaip aš nenoriu kartuotis, yra krūvos mano laidų, kaip tai pasiekti, kaip tai padaryti. Čia gal kalbų grinai filosofija, kad jūs turite šiandien, rytoj ir poryte kiekvieną dieną prisižiūrėti, ką valgote, prisižiūrėti, ką darote, kad galvote apie ateitį. Tai yra jūsų pagrindinis tikslas. Ne tam, kad jūs tenais mėnesį nevalgysite, kad vienai dienai sukūsti, kad bikinį užsidėti vienai dienai. Ne. Jūs žiūrėkite mano video. Mano video jau yra 1,5 metų. Aš visados taip atrodau. Jo. Ir jeigu jūs nepastebėjote, aš nesensu. Aš dar ir jaunėjau. Ir aš tobulėjau. Mano kalba tobulėja. Aš daug žinių surinku. Iš tikrųjų žmonės mane kreipiasi. Dabar laidą įrašiau apie ekonomiką. Sako, wow, Martynai, man tiek daug žinai. Tu tampi super žmogus ir tu padedi kitiems žmonėms tapti super žmonėmis, nes visi, kas žiūri mano laidas, tampa visi super žmonėmis. Visi gražiai, visi jaunieji. Gerai, bet grįžtame prie rimtų dalykų, bandome susikaupti. Tai va, dabar būkite atsargus, jeigu nežiūrite mano laidų, būkite atsargus su mass media. Matote mass media. Jeigu nežinote, kas yra mass media, tai visa tai, ką rašo Delfi, visa tai, ką rašo žurnalai, visa tai, ką rodo per televiziją, yra absoliutus šlamštas, jums meluojama. Jo, jokia ten sveika gyvensena, ten nieko su sveikata nesurišta, dauguma dietų, kurias yra siūlomas, visiškai neveikia. Kiek žinau, low fat dietos, tai reiškia maža kalorinės, maža riebalinės dietos priveda prie to, kad 2% pasiekia kažkokį rezultatą, bet tie 2% neišlaiko ir po to praranda tą rezultatą. Šiaip, reiškia, 100% šios dietos neveikia. Ką tai reiškia? Nu, jeigu jums labai pasisekė, jūs visgi numesite svorį su tą dietą, bet jūs neišlaikysite ir po to priausite dar daugiau. Va, kas atsitinka? Kas atsitinka su visais žmonėmis? Į mane kreipiasi žmonės ir sako, aš buvau numetęs svorį, bet aš negaliu visą gyvenimą kankintis, maitintis pusę maisto, ką aš turėčiau suvalgyti. Bet aš to nedarau. Aš buvau 25 kg sunkesnis negu dabar. Aš valgau dabar daugiau negu valgiau anksčiau. Štai ko jūs norite, valgyti daug, tiek kiek norite. Aš praktiškai apsivalgau. Aš vakar tiek privalgiau, kad aš negalėjau nulipti nuo kėdės. Tikrai, apsiėdžiau, aš didžiulę porciją. Žinote, ką aš vakar valgiau? Reiškia, tos būna didžiulės saldžios bulvės. Tai aš, nu, vieną per pusę, bet ten žiauriai to maisto. Tai pusė, tai reiškia, tos saldžios bulvės. Po to aš išsiveriau tokias kunovo, reiškia, yra... grūdeliai tokie. Ten jos šiaip baltyminiai. Ir reiškia, išsiviriau su karališkom krevetėm, su cashew nuts. Atsiprašau visų tų pavadinimų, lietuviški pavadinimai ganėtinai sudėtingi. To cashew nuts, nežinau, kažkokie kinietiški skanus tokie, riešutukai tokie. Tai jos irgi reiškia, viską tokį stir fry padariau. Įmečiau šaldytų daržovių, visą maišą šaldytų daržovių, ten viso kokos aliejaus, raugintų agurkėlio, šviežiai paraugtų labai skonių. Ir visą tą, tiesiog tenais buvo to maisto, aš nežinau, kiek ten tų kalorijų buvo. Turbūt mano vakarienė buvo, aties aš dar riešutų prikirtau, pistacijų suvalgiau daug. Turbūt mano vakarienė buvo apie 1500 kalorijų, aš taip manau. Nu, nors jau aš taip pajaučiau. Tiesiog, aš nežinau, kiek jūs valgot, po tokios vakarienės jūs būtumėt žiauriai sotus. Aš savęs nekankinu, badu, aš valgau tiek, kad aš noriu. Aš galėčiau valgyti mažiau, aš galėčiau valgyti daugiau. Aš tiesiog mėgau jos maistų. Ir aš labai skaniai valgau. Patikėkite, jūs taip skaniai nevalgot, kaip aš valgau. Tikrai. Pažiūrėkite mano patiekalus. Pabandykite pasigaminti patys. Kai kažką pakepat, tai būna tai daržovės, morkytės, tenais kapustėlė, dar kas. Ganėtinai skanu. Jeigu jūs mokate pasigaminti ir pasigaminate patys, no. Tikrai tas stir fry, tas, aiškia, kiniečių gaminimo būdas, tas vadinamas daržovių tušinimas, aš nežinau tiksliai kaip lietuviškai, jisai ganėtinai skanus. Ir sakau, jūs galite tokią maisto valgyti, kiek nori. Vaisiai, daržovės, viskas ok. Bet visas tas še, ką jums sako pas per mass media, yra melas. Jūs neturėtumėt valgyti pieno produktų.
Jūs neturėtumėt valgyti pieno produktų. Man visai neseniai atsiuntė moteris dietą, kažkas jai buvo sudaręs, ar jai, ar jos draugas, tikrai nežinau, bet tenai, nu, viskas buvo jau labai gražiai surašyta, suskirstyta, kiek kalorijų, taip toliau, taip toliau. Vieni grūdai ir vieni, reiškia, pieno produktai. Varškė, jogurtai ir duona. Aš nežinau, aš tokį dietologą turbūt reiktų pasmaugti savo rankom. Savo rankom, tikrai. Aš nežinau, koks asilas tokiai dietos surašė. Kiek pasi turbūt žmonių pasiekusių reikiamą rezultatą nulis. Nulis. Aš nesakau, gal kažkas ir numetė. Žinote, žmogus sako, o aš numečiu kilogramą, tai šita dieta veikia. Po to po mėnesio klausiu, tai kiek dabar numetė? Žinai, aš priaugau 2 kilogramų. Kodėl? Nes, nu, aš tokia šai negalėjęs. Koks žmogus savo protę valgys varškę? Koks žmogus savo protę valgys kažkokius jogurtus? Tai šūdas, ne maistas, iš tikrųjų. Jūs asilas, jeigu jūs siūlat tokią dietą, iš tikrųjų, čia yra. Nu, aš suprantu, jūs dietologijos mokykloje tai mokė. Dėl to aš į tokias mokyklas. Ne, aš esu savo mokslis, aš visą tai pats įsiaiškinu. Aš perėjau viską, aš valgiau ir tos jogurtus, ir pieno produktus, ir buvau gerokai pagadinęs savo sveikatą. Po to aš supratau, kad jūs tai melas, ničiulis melas. Jūs turėtumėte valgyti ganėtinai riebiai. Nevalgykite maisto, kuris turi gliuteną, šiaip visi tie kruopiniai, būkite su jais atsargesni. Sakau, va, tas kunova, tos, reiškia, tie grūdeliai, jie ganėtinai sveika, ten šiaip yra baltymai, jie kuo puikiausiai virškinasi, kad vakar ir privalgiau, aš jaučiuosi tikrai šiandien, nors fantastiškai. Tai va. Tik tai sakau, nevalgykite maisto, kuris turi gliuteną, tai visi tie miltiniai. Duona, makaronai, viską, ką jums siūlau valgyti. O jūs galite sakyti, o, bet juoda duona sveika. Ne, juoda duona nėra sveika. Jinai, aš nežinau, kas yra blogiau, ar balta duona, ar juoda duona, jeigu rimtai. Jos abi yra labai, labai, labai blogos mums. Balta duona, mus, taip sakė, iš mūsų organizmą atima vitaminus, juoda duona užkemša mūsų skrandį, po to pas žmonės prasideda problemas su OPA, dar vadinamas angliškai, aš nežinau, kaip lietuviškai vadinasi, leaky gut sindromas. Tai kai užsikimša jūsų skrandys ir pradeda, reiškia, per skilutės visi toksinai pereiti tiesiog į jūsų vidinius organus ir ten viskas put pas jūs pradeda. Gal pas jūs jau yra čia tiesiog viso to zonai, pažiūrėkite prie užpakaliuko, čia spogiukai tokie nemalonus. Tai galiu jūs įspėti, kad pas jūs labai didelės problemos su sveikata ir jūs geriau kreipkitės į dietologus, kurie išmano. Išmano, ką jums patarė, o ne kažkokį šią siūlą, dar daugiau valgyti duonos ir dar daugiau užkimšti savo skrandį su pieno produktais, kad dar daugiau jūs išbertų. Dievulėliau. Tikrai nepatarčiau to daryti. Tikrai nepatarčiau. Aš pažįstu tiek žmonių, kurie mirė jauni, baisių lygų. Tikrai. Neklausė manęs. Neklausė mano patarimų. Ne, nereikia klausyti. Žinau. Žiūrėkite, kaip žmogus atrodo, tais jums ir siūlo. Jeigu žmogus overweight, jeigu pasivyje viršsvaris, jeigu jis netrodo jaunai, jeigu jis nedeitina 20 mečių panerų, kokį remį jis jau klauso? Nu, bet čia jūsų pasirinkimas. Kiti žmonės netikė, kad man 40 metų. Aš negaliu jums įrodyti, nueikite į mano Facebook'ą, visi mano draugai, visi žino, kada mano gimtadienis, visi žino, kad man 40 metų, iš tikrųjų. Aš nemeluoju, man nėra paslė. Iš tikrųjų, galų galia, kam man meluoti, kokia prasme? Nu, aš milijonų iš viso šito nedarau, su padedu žmonė. Kaip tas prometėjas, kuris buvo prikaltas prie uolų ir varnai ėdė jo kepenis. Ir vienintelis dalykas, ką jis sakė, aš noriu padėti žmonėm, Bet varnai, piktieji varnai, ėdė jo kepenis. Terrible. Žinoma, dabar tiek trolių mane trolina iš tikrųjų, kaip jų pasiklausai. Tik tai tiek, kad man juokinga. Joksis tas, kas joksis paskutinis. Kai man bus 100 metų, kai man bus 120 metų, kai aš puikiai jaunai, kai aš dabar puikiai jaunai atrodau, man juokinga, jūs esat absurdas, Brangusis troli, kuris mane trolina, pažiūrėk, kaip pats atrodai, kai tau bus 40 metų, jeigu tau dabar 40 metų, kai atrodys taip, kaip aš, kai dėdins iki 20 metės jaunas gražias panelės, na, arba, taip sakant, būsi pasisekęs žmogus, tada gerai pašnekėsi, okay? O taip, tu gali, žinoma, trolinti. Žinoma, ką? Tu turi tokią teisę. Ok. Tai va, būkite atsargus su mass media.
Daug kas meluojama. Kava jums labai sveika. Žinote, kiek aš šiandien išgėriau kavos padelių? 6 padelius kavos. Būtent. Ir stiprios kavos, aš negeriu šai. Bet, suprantat, jeigu aš jums primyšiu į poduką ir įpilčiu ten kofeino ir užrašyčiau kavą, čia dar nereiškia, kad tai yra kava. Ne. Jums reikia normalios kavos. Ekologiška ir, reiškia, žinoma, netirpi. Netirpi. Tai va. Jeigu jūs gersite tokią kavą, patikėkite, jūs galite labai daug gerti. Žinoma, ne visi yra žmonių, kurie alergiški kofeinui, alergiški kavai, jie tiesiog negali to gerti. Apgalės savo tada, jums tai netinka. Kiekvienas žmogus gali būti alergiškas. Žmonės gali būti alergiški kiaušiniams, žmonės gali alergiški būti visokiam darbui. Taigi, šiaip galite tą išsitirti, yra daug būdų, kaip išsitirti visus to dalykelius, ką aš jums siūlau ir padaryti. A, ok, tai va, reiškia, jeigu jūs norite personalios pagalbos, galite kreiptis į mane. Taip, mane kreipiasi dabar nemažai žmonių. Nesakau, tai nėra nemokamai, aš imu pinigus, man irgi reikia gyventi ir mano laikas irgi kainuoja, atsiprašant, aš gaištu valandų valandas, kol aš ištiriu visas tas žmogaus problemėlės, bet aš sakau, kiekvienu žmogumi užsiemu personaliai. Ta prasme, iš mano video jūs daug galite sužinoti bendros informacijos. Visa tai jums nemokamai, prašom, prašom. Bet jeigu jūs norite, kad aš užsiimčiau su jumis personaliai, atsakyčiau jūsų klausimus, taip toliau ir taip toliau, taip toliau. Na, tada šiek tiek kainos. Šiek tiek kainos, bet kol kas nusiskundusių nebuvo. Visi žmonės, kas į mane kreipėsi, yra labai labai patenkinti. Jie tapo sveikesni, gražiau atrodantis. Daug sužinojo, daug sužinojo. Tai va, jūs irgi kreipkitės. Tikrai jums padėsiu. Be to, subscribinkite mano kanalą, pirkite mano knygas. Jeigu nežinote, aš taip pat esu rašytojas. Aš esu filosofas, daug laidų mano yra apie filosofiją, kaip ir šita laida, nors aš daug kalbėjau apie maistą, bet iš tikrųjų tai daugiau filosofinė laida, jūs tikiuosi suprantate, apie ką aš šneku. Be to, sakau, vėlgi svarbu ir kaip smegenys jūsų dirbs. Suprantate, pavyzdžiui, sakau, kuo toliau, tuo smegenys mano dirbo geriau. Šiaip, jeigu nežinote, reiškia, žmogaus po 20 metų čia yra... Žmogus pratingiausias būna 20 metų ir po to jisai patruputį smegenys pradeda degraduoti. Bet tai yra dėl nesveikos gyvensenos. Iš tikrųjų, jūsų smegenys turėtų dirbti kiekvienais metais vis geriau. Ir turėtų būti vis didesni tie smegenys. Gal jūs pastebėjote ir kaip yra pas mane. Ne pas visus žmonės, tai, bet šiaip, statistiškai, jūsų smegenys degraduoja. Aš jums galėčiau tiksliai pasakyti, kodėl, bet ši laida nėra apie smegenys. Šiaip tokią laidą apie smegenų darbą aš būtinai padarysiu, nes aš labai gerai išmanau šią temą. Bet to, jeigu jūs studentas, jums ypatingai patarčiau kreiptis į mane, nes tai, ko jūs pasieksite studijose, iš tikrųjų, tai gali labai įtakoti jūsų gyvenimą. Bet šiaip sakau, daug aš jums galiu duoti patarimų. Tikrai, daug galiu jums duoti patarimų, kreipkitės, viską įkainosim, padėsim, nėra žmogaus, kuriam aš nepadėčiau. Ok, tai va, tiesa, vengite medicinos, medicina yra košmaras, jo. Medicina yra tiesiog košmaras, visi tie vaistai. Sakau, kreipkitės, nebūtina jums gerti vaistų nuo cholesterolio, nebūtina jums gerti vaistų nuo aukšto spaudimo, šiaip. Tie vaistai yra labai kenksmingi, jie nieko jums nepadeda. Nėra jokių įrodymų, absoliučiai jokių įrodymų, kad jie iš vis padėtų. Ta prasme, vaistai nuo cholesterolio jums sumažins cholesterolio, bet ar tai reiškia, kad jie prailgins jūsų kažkaip gyvenimą, padarys jūs kažkaip sveikesnius, nėra jokių įrodymų, kad tai būtų. Bet aš galėčiau jums duoti dietą, kai jūsų cholesterolis grįžtų į normą per 6 savaitę, nu, per 2 mėnesius. 6 savaitės, aš sakyčiau, užtektų, bet duosim 2 mėnesius. Aš esu tai padaręs su mano mama, aš esu padaręs su daug labai žmonių, kurie būtent turėjo problemų. Taip dirba 100% ir jums tikrai veiks, nes problema yra ne tai, kad pas jūs aukštas cholesterolis, yra tai, kad jūs valgote ne tai, ko jums reikėtų valgyti. Per daug priklausėte mas medijos. Nevalgykit margarino. Margarinas yra terrible. Margarinas yra oh shit. Ir tiesa, riebalai yra gerai. Aš jau savo laidose tiek esu apie tai išnekėjęs. Kokos aliejus, sviestas, extra virgin alyvuogių aliejus, šalto spaudimo alyvuogių aliejus yra irgi jums labai neblogai. Valgykite avokadų. Bet išmeskite visą margariną lauk. Tai yra netiesa.
kad riebalai jums nesveika, jums meluoja, jums meluoja, nuo riebalų pas jūs nekyla insulinas, jūsų organizmas nesukelia insulino ir riebalai jums neina į kūną, tiesiog pasotina, duoda jums energijos. Ok, viskas, pridainavom šioje laidoje. Čiau!